7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip. Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkit, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com Labas vakaras, sveiki atvykę į Gargždus. Šiandieną 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje susitinka Gargždai ir Kauno Žalgirio dubleriai. Tęsiasi ta antroji reguliariojo sezono dalis. Buvo šiek tiek tokia pertraukėlė, bet dabar komandos grįžta į savąsias arenas, važiuoja į išvykos rungtynes ir būtent šiandien sausio 27-ąją susitinka išties šeimininkai Gargždai ir jų varžovai Kauno Žalgirio dubleriai. Šį sezoną šios dvi ekipos jau spėjo sužaisti dvies rungtynes tarpusavyje ir abu tuos mačus laimėjo Gargždai. Iš pradžių Kaune 80-63, o vėliau būtent paskutiniosiose pirmoje reguliario sezono dalyje. Būtent Gargždai susitvarkė su jaunaisiais Kauno krepšininkais 70-50 ir po tų rungtynių Gargždai užėmė trečiąją poziciją. Būtent turnyro lentelėje trečioji vieta kol kas 21 pergalė ir 5 pralaimėjimai. Žalgirio dubleriai rikiuojasi penktoje vietoje 15 pergalių ir 11 nesėkmių. Tiesa, šiandieną Vytauto Pliaugos atsarginių suolelis trumpesnis, bent jau žvelgiant iš tų žmonių pusės, kurie šiandieną tikrai nepadės komandai. Tai tiek ir Motiejus Kryvas, tiek ir Titas Argiūnas, kaip žinia, šie krepšininkai sportuoja su pagrindine Kauno Žalgirio komanda. Ir būtent rytoj kauniečiai rungtyniaus Eurolygoje, keliaus į Milaną. Tad šių krepšininkų reikės bent jau ant atsarginių žaidėjų suolo. Gargždai taip pat turi praradimą šiandien be Simo Galdiko, be Klaipėdos Neptūno legendos. Priverstas verstis Paulius Juodis, taip pat ir Jonas Dumašius nėra registruotas šioms rungtynėms. Tad tiek viena, tiek ir kita komanda turi praradimų. Šių rungtynių arbitrai Mantas Butvilas, Gediminas Cinkutis bei Laimonas Kalvaitis. O po poros akimirko bus išmestas ir pirmasis ginčio kamuolys. Ir Mantas Butvilas sviedžia kamuolį orą ir šios rungtynės prasideda. Starto penketai Gargždai, Mindaugas Stašys,
Benas Silevičius, Mantas Ruikis, komandos kapitonas, taip pat Giedrius Sakalas bei Arvidas Kačinas. Toks Pauliaus Juodžio startinis penketas. Žalgirio dubleriai šias rungtynes pradeda tokį penketukų. Čia atkovotas kamuolys puolime, papildomas šansas, bet kadangi kamuolys nelietė lanko, naujų papildomų sekundžių laikinosios sostinės komanda neturėjo, tad čia klaidelė. Nesėkmingai susiklosto pirmoji Žalgirio komandos ataka. Jų penketukas šiandieną toks. Penktas numeris Gytis Nemeikša, devintasis Kajus Kublickas, dvyliktasis Nedas Montvila, 23-as Emilis Bartnikas ir 24-asis Dominikas Butka. Neužpuola ir šeimininkai. Tad rezultatas nesikeičia ir toliau 0-0. Prieš dvikovą, žinoma, aiškus mačo favoritas ir tas statusas atiteko Gargždų krepšininkams. Bet matant, kad tas atsarginių žaidėjų suolelis šiandieną tikrai labai trumpas, vos trys žaidėjai ant suolo. Trys taškai, tolimas metimas pasiekė tikslą, geras perdavimas į kampą ir jau Giedrius Sakalas nebesuspėja prie varžovo. Ten ir spaudimo būta vėliau. Kamuolys per 8 sekundės atsiduria kitoje aikštės pusėje. Čia pražanga Montvilai. Kiek daugiau nei vieną minutę šiose rungtynėse sužaista, o žiūrint į kitas arenas, šiandieną Kretinga žaidžia Mažeikiuose. Ten jau įpusė antrasis kėlinys 15-33, kretingiškai gauna į kaulus, pražanga puolime. Vilniaus Perlas energija kovoja su Palangos Kuršiais, 39-38, antrasis kėlinys ten taip pat įpusėjo Šakių Vytis, atsidūręs toje antroje grupėje, silpnesniųjų grupėje, taršo Joniškio Delikatesą, 46-30, ten šeštoji antrojo kėlinio minutė, o iš tos pirmosios grupės Vilkaviškio Perlas žaidė su Marijampolės Sūduva Mantinga, 31-38. Minus 7 dabar turi Vilkaviškio Perlas, Telšių ir Kauno rajono atleto rungtynės kol kas neprasidėjo. Tikėtina, kad tam tikri nesklandumai yra ten. Lauksime, kuomet mačas prasidės ir žinoma Gargždai prieš Žalgirio dublerius. Tokios štai rungtynės šį ketvirtadienio vakarą 7bet nacionalinės krepšinio lygos arenose. Stašys. Išlaviruoja kūną, sudėtingas metimas, taškų nėra. Vėliau jau kamuolis sugeba užvaldyti Nedas Montvila. Žvelgiant į tas pastarąsias kelias rungtynes, pastarąją atkarpą. Gargždai pirmąją reguliariojo sezono dalį uždarė trimis pergalėmis iš eilės. Prieš būtent Perla energija, Neptūno dublerius ir Žalgirio jaunimą. Na štai Vytauto Pliaugos auklėtiniai iš pastarųjų 5 rungtynių laimėjo vos kartą. Tuomet įveikė Kretingą, vėliau sekė 2 pralaimėjimai iš eilės ir ta tokia pauzelė tarp pirmosios reguliariojo sezono dalies ir antrosios. Tikrai nelabai rezultatyvi rungtynių pradžia, 0-3. Aišku, nėra pilnai sužaista nė 3 minučių. Ir vienintelį metimą kol kas pataikė Gytis Nemeikša. Prie jo dabar prisijungia ir Kajus Kublickas. Du jo taškai, tad sužaidus 3 minutės 5-0 priekyje svečiai. Ilevičius. Mindaugas Stašys. Paguldė varžovą ant parketo, Ilevičius iš kampo. Tolimas metimas tikslo nepasiekė. Antrai kamuolį atkovoja Nedas Motvila. Čia klaida lygioje vietoje. Aišku, jauniems žaidėjams kartais tai būna. Trečiai kartą klysta svečiai. Ant parketo pirmąjį kartą šiandien matome Josefą Bongą. Pirmąjį Kauno Žalgirio dublerių numerį. Taip pat ir Liutauras Lelevičius, kapitonas. Pakeltas nuo solelio, čia galų gale atsidaro ir Gargždai šiose rungtynėse ir savo į žodį tarė ne kas kitas, o komandos kapitonas Mantas Ruikis. Bet ką,
Nemeišos užtvara, teko keistis ginamaisiais, perdavimas į kampą prie trijų taškų linijos, bonga žingsniai. Jeigu taip intensyviai rinksis klaidas jaunieji žalgiriečiai, bus jiems žinoma labai sunku. Čia proga ir dar vieną keitimą atlikti. Dabar ir Dovydas Butka keliamas nuo atsarginių suolo. Ant to suolelio keliauja Gytis Nemeiša. Vidutiniškai po 6 taškus Gytis renka šį sezoną. Šiandien pataikė tą vieną tolimą metimą. Galbūt klausite, kodėl tribūnos tuščios? Na, tai yra dėl to, nes Klaipėdos rajono savivaldybė nusprendė, jog bent jau artimiausiu metu renginiai būtent viduje yra neleistini su žiūrovais. Būtent dėl šios priežasties mes negirdime nei tų būgnų, nei tų dūdų, kurias įprastai galima girdėti čia Gargždų salėje. Gražiai juda kamuolys, iki galo sužaidžia Lelevičius, du taškai. Vienas taškas skiria ekipas, Dovydas Romančenko. Dabar su kamuoliu buvo. Sezoną pradėjo Klaipėdos Neptūnė, vėliau išvyko į Prancūziją, o galiausiai nutupė Gargžduose. Per tas rungtynes, kurias spėjo sužaisti, Romančenko renka po 4,5 taško, atkovoja po 5 kamuolius. Aišku, viso labo 2 rungtynes. Vieną baudos metimą Dovydui pataikyti pavyksta, tad rezultatas tampa lygus. Bonga. Stašys prižiūri legionierių. Bonga. Tokia statiška ataka. Bonga veržiasi pats, numetamas kamuolys į kampą, jau ne pirmąjį kartą šiandien. Jonas Ilevičius atkovoja kamuolį ir Gargždai pasileidžia į ataką. Tiesa, dabar viskas jau labiau poziciškai. Sakalas turėjo erdvės, prisitaikė 3 taškai ir kol kas savo tolimus metimus garždiškiams pataikyti pavyksta. Trečiasis tikslus tritaškis ir dabar skelbiama minutės per traukėlę. 7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gargždai šiandieną iš žaidimo visus taškus renka tolimais metimais, nors sezono metu jų pataikymo procentas yra 8 lygoje, 32,3. Bet pažiūrėjus, aišku, į komandos sudėti tiek Mantas Ruikis, tiek puikiai suprantama Marius Runkauskas, na, tai yra tie žmonės, kurie gali pataikyti ir ne tik, kad gali, bet dažnu atveju privalo pasinaudoti savaisiais šansais. Ir kaip tik dabar pirmą kartą ant parketo šiandien mes matome Marių Runkauską. Lelevičius. Du varžovai prižiūri jį, Levičius nori įsiveržti į baudos aikštelę, pavyksta išprovokuoti Giedriaus Sakalo pražangą. Antroji komandinė bei pirmoji asmeninė pačiam Sakalui. Levičius dabar turi šansą priartėti. Tačiau pirmoje baudos metimo jam pataikyti nepavyksta. 83% tikslumu Lelevičius šį sezoną meta baudas. Bet toliai toks labai patikimas baudų metikas.
Jo procentas geriausias visoje komandoje, bet šį kartą viena bauda iš dviejų pasiekė tikslą. Romančenko netiksliai. Runkauskas atkovoja kamuolį ir vėliau pelno du taškus. Antrojo šanso progą pasinaudoja šeimininkai. Komanda skiria 4 taškai. Banga. Rupštavičių taip pat po minutės per trūkėlės matome ant parkėto. Lelevičius iš toli, kas paims kamuolį, tada Rodovidas Romančenko. Jeigu tos pačios pirmosios rungtynių minutės Gargždams nebuvo įkvepiančios, dabar reikalai taisosi. Juolap išprovokuota pražanga, laukia mūsų ir du baudos metimai. Na, be ekipos atliks keitimus. Pražanga Bongai, o mes dabar matome Ugnių Jaruševičių, 21-ąjį Žalgirio dublerių numerį. Gargždų komandoje Ernestas Bružas. Kils nuo suolo, jeigu, žinoma, man Mindaugas Stašys pataikys antrąjį baudos metimą. Šiandien Stašys atliko jau 4 rezultatyvius perdavimus. Dar pora ir bus pasiekę savo įprastą vidurkį, 2 iš 2, tad Stašys nusipelnė poilsio, Ernestas Bružas vietoje jo. Taip pat vienas tubirkų, kuris gali pataikyti iš toli. Baudas meta puikiai, šį sezoną bus vienas metimas, nepasiekė tikslo. Levičius atakuoja krepšį pats. Čia papildomas kauniečių šansas, Rupštavičius iš tolimo nuotolio, vėl pro šalį, Mantas Ruikis prie kamuolio suskumba pirmasis ir vėliau jaunasis Žalgirio atstovas prasižengia. Jaunieji žalgiriečiai jau yra susirinkę 4 komandinės pražangas, tad privilegijos prasižengti jau nebeliko. Kiekvieną pakartotinę pražangą mes matysime baudos metimus. Romančenko, puikiai įmestas kamuolys jam. Nuostabus Manto Ruikio aikštės matymas. Levičius. Dovanėlė Bružui. Prasimesti kamuolį per nugarą. Čia pašokdintas varžovas, laukia mūsų du baudos metimai. Šiandien neblogai tas pražangas išnaudoja Gargždiškiai. Bonga keičiamas. Skublickas gražinamas į aikštę. Ruoštų Dovydas Romančenko. Puikiai pradėjęs rungtynes, savo sąskaitoje jau turi 4 taškus. Jeigu pataikys ir antrąjį baudos metimą, bus pasiekęs savo vidurkį jau dabar, tą ir daro Romančenko. Na, dabar belieka tik gerinti savo statistiką iš žaidimo. 3 metimus pataikė Kauno krepšininkai iš 11 bandymų. Gargždai įmetė 5 metimus iš 9. Iš tų 5 metimų 3 buvo 3 taškiai. Pražangos nėra, bet kamuolys krepšyje atsidūrė. Pirmieji Jaruševičiaus taškai. Ir Žalgirio dubleriai įžengė į 2-ženklę zoną. 18-10. 2 minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Runkauskas į kampą Sakalui. Jis klaidos riba, žaidžia šeimininkai, galiausiai Marius Runkauskas sviedžia kamuolį į užribį. Trečiąjį kartą suklysta šeimininkai. 5 klaidos jau dabar priklauso Gargždams. 3 daugiau rezultatyvių perdavimų atliko aikštės šeimininkai, na, praktiškai nuo pajūrio. 6 asistai prieš 2 varžovų, pagal dabar turimą statistiką. Niekur neskuba Bružas. Runkauskas.
Kamančenko, kairė ranka, du taškai, nebesuspėja prie jo Jaruševičius. Dar kartą epizodo kartojimas už nugaros. Romančenko liko Žalgirio atstovas ir čia lengvi du taškai. 20-10. Trečioji komandinė Gargždams. Dvigubas keitimas, Benas Silevičius ir Kačinas gražinam į aikštę. Ruikis ir Romančenko dabar kaip tik keliaujant suolo. Prisijungs jie prie Mindaugo Stašio. Žalgiriečių užduotis, aišku, yra varginti varžovus. Kadangi ten yra ir daug patyrusių žaidėjų, tiek Stašys, tiek Ruikis, tiek ir tas pats Marius Runkauskas. Butka, atkovotas kamuolys. Rimta dėl kamuolio Runkauskas. Jeigu tai daryti koks labai jaunas žaidėjas, nenusteptum, bet dabar Runkauskas savo karjeroje viską realiai yra pasiekęs, ką galėjo daugiausiai. Bet vis tiek, kaip jaunas paauglys krito kovoje dėl kamuolio ir jį laimė. Vėliau Ernestas Bružas taškų nepelno, fiksuojamas ginčas. O pagal žaidimo seką ataką galės pratesti Gargždai. Keturiolika sekundžių atakai. Runkauskas. Šiandien progo atlikti savus metimus nelabai turėjo. Vienintelis taškus pelnė po atkovoto kamuolio puolime Ilevičius iš kampo. Kamuolys labai netiksliai krinta. Atšokęs nuo lanko kliudo ir krepšio konstrukcija. Tad dabar praktiškai visas likęs laikas. Pirmajame kelinyje priklauso Kauno Žalgirio dublerių komandai. Dar kartą prasižengti Gargždai galėtų, turi tris komandinės. Levičios. Aukšta trajektorija, paleistas kamuolys, du taškus pelno Kublickas, penktas taškas jau dabar, dvi sekundės viena Ilevičiaus metimas susirena netikslus, tad sužaidus pirmasias 10 minučių Gargždai į priekį, 20-13 dabar per traukėlę. Seven bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Seven bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria, susitarę su gamta. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
pasiekė mane žinios dėl reikalų Telšiuose, ten prokiūro arenos stogas ir arbitrai bei komandų vadovai nusprendė, jog šio vakaro rungtynės Žemaitijos sostinėje neįvyks, jos yra nukeliamos, daugiau informacijos Telšiškiai pažadėjo pateikti visai netrukus. O žvelgiant į reikalus čia, Gargžduose, Svembet nacionalinė krepšinio lyga 20-13, Gargždai į priekį po pirmojo kėlinio, prasideda antrasis. Šeimininkams Dovydas Romančenkos surinko 7 taškus, jis rezultatyviausias savo komandoje. Kajus Kublickas Žalgirio ekipai yra pelnęs 5. Ruševičius. Ruštavičius. Atakuoja krepšį pats, metimas kiek per trumpas, vos 1 tritaškį iš 8 dabar yra realizavę žalgiriečiai. Gargždai pataikė 3 iš 6. Kauno krepšininkai suklydo jau 7 kartus. Pauliaus Juočio treniruojama komanda 3. Kačino sudėtingas metimas nuo lentos 2 taškai. Pirmosios minutės rungtynėse nebuvo pačios esmingiausios Gargždams. Ten pralaimėta atkarpėlė 0-5. Bet vėliau Gargždai įsižaidė ir kaip matome dabar ekipas skiria jau 9 taškai. Po klaidų Gargždai surinko 8. Atsarginiai jiems pelnė 9 taškus. Kačinas dabar netiksliai, prieš tai turėjo geresnį epizodą. Atrodo gavo į nosį Kačinas. Nerangiai kyla nuo parketo, bet čia dabar revanšas, 2 taškai iš pokrepšio. Ir Vytautas Pliauga šaukia savo žaidėjus į pasitarimą minutės per traukėlę. 7bet? Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Jūs vėluojat. Šiuo žodžiu Vytautas Pliauga sakė savo auklėtiniams nuo pat pirmųjų sekundžių šioje minutės pertraukėlėje. Na, aišku, didelis klaidų skaičius, jau 8 kart suklydo Žalgirio dubleriai ir praktiškai pateisina tą statistiką, kuri yra fiksuota būtent sužaidus pirmąsias 26 šio sezono Svembet nacionalinės krepšinio lygos rungtynės. Už žalgiriečius dažniau klysta tik lygos outsideriai. Joniškio delikatesas Gargždai yra antra drausmingiausia komanda. 13 klaidų vidutiniškai, už juos mažiau klysta tik Telšiai. Kablickas iš tolimo nuotolio, taškų nėra. Dabar atkarpėlė antrojo kėlinio starte 4-0. Žaidžia Gargždai, visus tuos 4 taškus surinko Kačinas, kuris po pertraukėlės lieka ant suolo, kadangi gavo per nosį ir tenka dabar stabdyti kraujavimą. Kaip iš natų. Žaidžia Gargždai, Ruikio perdavimas ir Romančenko neturi jokių problemų. Jau 9 taškus surinko jis. Mantas Ruikis spėjo atlikti 3 rezultatyvius perdavimus. Amikša. 3 taškai. Jau ilgai teko laukti, kad žalgiriečiai galų gale pataikys antrąjį savo 3 taškį šiose rungtynėse. 2 iš 10. Kauskas. Romančenko lieka laisvas prie 3 taškų linijos ir šiandieną yra Dovido diena. Tikslus tolimas metimas. Galima sakyti dabar 3 taškus sužaidė komandos.
šypsojusi Kauno ataka. Reikės improvizuoti, permeta kamuolį per krepšį Gytis Nemeiša. Su trimis taškais jis lieka savo sąskaitoje. Bružas žaidžia drąsiai. Perdavimas Romančenko. Ir čia klaida, vienas iš tokių retesnių atvejų, kada suklysta šeimininkai. Mantas Raštavičius nepasižymi, bet tą daro Bartninkas. Štai tokiu būdu jis renka savo pirmuosius taškus šiose rungtynėse. Daugas Stašys po šiokios tokios pertraukėlės bus gražinamas į aikštę. Runkauskas. Raštavičius ginasi prieš jį. Runkauskas suklaidina jaunai žalgirietį, išprovokuota pražanga. Mūsų laukia du baudos metimai. Benas Ilevičius sudinamas ant suolo. Bet Rupštavičiui tai buvo jau trečioji asmeninė, jis keliauja ant suolo, kartu su juo ant to sunelio prisijungė atsisėsti ir Kajus Kublickas. Na, į žaidimą gražintas Liutauras Lelevičius. Ir taipogi Dovydas Butka. Ramiai ir užtikrintai Runkauskas. 31-18. Netrukus bus sužaistos 4 minutės antrajame kelinyje. Lelevičius vis aukštesnis prieš Runkauską. Perdavimo į baudos aikštelį atlikti nepavyksta. Metimas iš toli paskutinę ataką skirtą laiko sekundę. Dar kartą čia Dovydo Butkos tolimas šūvis. Antrasis pataikytas tritaškis šiame kelnyje. Ruikis laukia savosios progos. Metimas netikslus. 3 taškai kol kas Ruikio sąskaitoje. Penktas jis lygos žaidėjas pagal taškus šį sezoną. 16.80 taško. Kamuolį Stašys. Šiandien jau 4 kart asistavo komandos draugams. Stašys. Ieškomas Romančenko. Laukia mūsų baudos metimai. Giedrius Sakalas gražinamas į aikštę. Pat ir Benas Ilevičius gražinamas į žaidimą. Žalgirio dublerių suolas nepatenkinti, jog buvo skirti 2 baudos metimai. Jie sako teisėjams, kad čia buvo perdavimas, nemetimas. Bet sprendimas priimtas ir Mindaugas Stašys dabar meta pirmąją baudą, kurios nerealizuoja. 87% tikslumų. Stašys meta baudą šį sezoną, kiek daugiau nei po 10 taškų, viso 14 naudingumo balų. Antrasis bandymas sėkmingesnis, 32-21. Lygiai pusė kėlinio jau sužaista. Šaudintas Runkauskas, čia veiksmas arčiau krepšio, sudėtingas Gyčio Nemeikšos metimas, 8 tašką pelno būtent 5-asis Žalgirio komandos numeris ir jau dabar viršyje savo įprastą taškų vidurkį. Runkauskas iki galo, 2 taškai, gražus epizodas vienoje aikštės pusėje, gražus ir kitoje. Lelevičius. Kito jam užtvara. Giedrius Sakalas ima kamuolį ir sako jokių papildomų šansų. Ilevičius atsiduria ant parketo, be pražangos perimtas kamuolys. Nemeikša nėra, netiksliai. Romančenko kaip dinklininkas pamušo kamuolį taip, jog su juo dabar yra Gargždai. Stašys, paguldytas varžovas, metimas nuo lentos, 2 taškai. Gražus epizodas, jį norės kuo greičiau pamiršti Nedas Montvila.
Vartininkas, 3 taškai. Jeigu pirmajame kėlinyje buvo su vienas pataikytas tolimas metimas, tai antrajame ketvirtyje jau visi 3. Rūkis ir Kačinas bus gražinti į aikštę, kai tik bus proga. Rankauskas pats iki galo žaidžia veteranas, taškų nėra. Į gynybą neskuba grįžti Rankauskas, čia 2 taškai ir pražanga. Lauras Lelevičius sužaidžia puikiai, jo baudos metimas mūsų laukia po minutės per traukėlės. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Baigėsi minutės per traukėlę, 36-28 priekyje Gargždai prieš jaunuosius Kauno Žalgirio dublerius. Šį kėlinį dabar šeimininkai laimi 1 taško skirtumu. 16-15, 15 taškų yra 2 daugiau nei per pirmasis 10 minučių surinko Vytauto Pliaugos auklėtiniai. Paulius Juodis buvo priverstas paprašyti savo pirmosios minutės per traukėlės šiuose rungtynėse. O dabar dar Liutauras Lelevičius mes ir 1 baudos metimą. Rutiniškai po 11 taškų per rungtynes tiek renka Lelevičius šį sezoną. Taškų nėra. Buvo visai arti to, kad galės rengti ir papildomą ataką svečiai. Priminsiu, kad nei Motiejaus Krivo šiandien neturi. Vytautas Pliauga, nei Titas Argiūnas gali padėti. Kačino pražanga. Antroji komandinė gal ir protingai sužaidžia Kačinas. O Paulius Juodis sulaukė įspėjimo iš arbitro. Įspėtas vyriausiasis Gargždų treneris, tad jeigu tos emocijos ir spaudimas nesibaigs, realu, kad Juodis bus nubaustas techninę pražangą. Bet ką, oi, dabar jau labai netiksliai meta žalgiriečiai. Rezultatas nesikeičia. Stašys žaidžia kamuolį. Montvila pasitiko jį nuo pat pirmųjų aikštės centimetrų. Keičiasi ginamais į žalgiriečiai. Kačinas. Prieš Jaroševičio. Jaroševičius ginasi iki galo, bet prasižengia. Pirmoji asmeninė ugniui. Bei trečioji komandinė. 4 taškus arbitas Kačinas jau spėjo surinkti šiose rungtynėse. Dabar pelno ir 5 tašką. Baudas 84% tikslumo meta aukšta ūgis. Po 15 minučių ant parketo vidutiniškai praleidžia jis šį sezoną. Aišku, kadangi šiandien Besimo Galbiko verčiasi Gargždai. Akivaizdu, Kačinas bus priverstas žaisti daugiau nei įprastai. Lelevičius. Individualiai nusprendžia užbaigti ataką, taškų nėra, bet su kamuoliu ir vėl žalgiriečiai. 2 minutės lieka iki didžiosios pertraukos. Sudėtingas metimas. Stašys. Pavyko jam apibėgti lėtesnį Jaruševičių.
Vėliau fiksuojama pražanga, treneris šaukė Ugnių ateik čia. Čia vaizdu, jog teks pasiklausyti pastabų. Aišku, pražanga buvo fiksuota Nedui Montvilai. Trečioji asmeninė beje. Rokas Kondratavičius primena tai vyriausiam treneriui ir sako, kad na, reikėtų keitimą turbūt atlikti. Bet į aikštę kaip ir nebūtų išmintinga leisti dabar būtent Rupštavičius. Jis taip pat turi tris pražangas. Tad sprendimas toks, jog į žaidimą grįžta Gytis Nemikša. Butka. Aštrus perdavimas buvo. Vėliau seka pražanga. Iš kur Ruikis pasiimti šios nuobaudos tikrai nenorėjo, bet na, taip nutiko. Antroji pražanga kapitonui. Ir tuo pačiu trečioji komandinė žingsniai. Šalia buvęs Mantas Butilas puikiai pamatė. Tokia jubiliejinė, dešimtoji jaunųjų žalgiriečių klaida šiose rungtynėse. Galima sakyti, pagal savo tą įprastą grafiką sezono metu. Nukauskas gero perdavimo sulaukė, bet prie jo atsidūrė vėliau du varžovai. Su kamuoliu išliks Gargždai 11 sekundžių atakai. Dovydas Romančenko yra surinkęs 12 taškų. Jis rezultatyviausias Gargždų žaidėjas šiandien. 7 taškų sąskaitoje. Kačinui belieka dabar, kaip įmanoma, greičiau grįžti į gynybą. Rezultatas nekinta 40-30. Ranką aukštyn kelia Mindaugas Stašys. Dabar jau abi komandos taisyklės pažeidė po 4 kartus. Ką? Prieš Kačiną pamestas kamuolys. Stašys. Pats pelno du taškus krisdamas Mindaugas Stašys. 9 taškas plus 4 rezultatyvus perdavimai. Butka po kontakto su varžovu. Mikša atkovoja kamuolį polime. Bet atlikti metimo nepavyksta. Visgi su kamuoliu išlieka Vytauto Pliaugos auklėtiniai. Arbitrai toliau ramina Paulių Juodį. Keturiolika sekundžių atakai. Sakalas gražinamas į aikštę. Ruikis ant suolelio šiek tiek aukštesnis dabar bus Gargždų penketukas, lyginant su tuo, ką matėme prieš vos porą akimirkų. Oi, vaikiška klaida per 5 sekundes. Žalgiriečiai nespėjo išsimesti kamuolio. Dvigubai dažniau už Gargždų šiandieną klysta žalgiriečiai. 6 šeimininkų klaidos ir suprantama, dvigubai daugiau yra 12 žalgirio dublerių klaidų per tą patį sužaistą laiką. Stašys agresyviai numetamas kamuolys link Runkausko. Klaida ir vėliau pražanga pačiam snaiperiui iš Klaipėdos. Dovydas Butka, 3 taškai, 3 atkovoti kamuoliai, 1 rezultatyvus perdavimas. Tokie skaičiai šiandien, kokius jūs siūlo mums dabar. Po beveik 20 minučių ant parketo Butka praleidžia šį sezoną. Antrasis metimas tikslo nepasiekė, tad visas likęs laikas dabar jau priklauso Gargždams. Klausimas, kokiu skirtumu
baigsis pirmoji mačo dalis. Runkauskas pašokdintas varžovas. 3 sekundžių taisyklės pažeidimas. Arvidas Kačinas. Padovanotas kamuolys varžovams, kurie turi nepilnas 3 sekundės ir atlikus gerą metimą galima kažką ir pasigerinti tas nuotaikas. Visgi taip nenutinka ir Ruševičius iš aikštės vidurio nepataiko, tad 42-31 po pirmųjų dviejų kėlinių čia Gargžduose. Plius 11 turi šeimininkai, o mes keliaujame į didžiąją pertrauką. Seven bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Seven bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausinėje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com
7 bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7 bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria, susitarę su gamta.
Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkit, sakau. Nepalikite ausinėje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com Sveiki sugrįžę į Gargždus 7bet nacionalinę krepšinio lygą. Gargždai prieš Kauno Žalgirio dublerius 42-31 sužaidus pirmuosius du kėlinius. Priekyje aikštėje šeimininkai, jiems 12 taškų jau spėjo surinkti Dovydas Romančenko. 9 Mindaugo Stašio sąskaitoje plus 4 rezultatyvius perdavimus atliko jis. Žalgiriečių stovykloje Gytis Nemeikša yra surinkęs 8, po 5 pridėjo Liutauras Lelnevičius ir Kajus Kublickas. Statistika yra įdomių dalykų. Žalgiriečiai atkovojo 10 kamuolių puolime, Gargždai vos 1, bet iš antrųjų šansų Gargždai surinko 2 taškus, Žalgirio dubleriai 4. Tad nepaisant to didžiulio skaičiaus atkovotų kamuolių puolime, na, tai šansais nelabai sugeba pasinaudoti Vytauto Pliaugos auklėtiniai, tad na, nenustabu, jo komandas dabar skiria 11 taškų, aišku, ir tas klaidų skaičius 12 žalgiriečių, 8 gargždų, bet 12-6 pagal taškus po klaidų, priekyje aikštės šeimininkai, jų 5 po didžiosios pertraukos atrodo taip, Marius Runkauskas, Dovydas Romančenko, taip pat Mindaugas Stašys, Giedrius Sakalas bei komandos kapitonas Mantas Ruikis, žalgiriečių penketukas toks, kapitonas 3 numeris Liutauras Velevičius, 12 numeris Nedas Montvila, kuris dabar gavo 4 asmeninę pražangą, taip pat ant parketo ir numeris 13 Dovydas Butka, 5 Gytis Nemeikša ir kas čia beliko nepaminėtas, 2 taškai iš pokrepšio, Gytis Nemeikša pasižymi dabar. Ir liko nepaminėtas tik tais Emilis Bartininkas, 23 numeris. Tai yra 3 šių 2 ekipų rungtynės šį sezoną. Pirmosios 2 akistatos tame pirmajame reguliariojo sezono etape baigėsi Gargždų komandos pergalėmis. Lelevičiaus. Butka iš tolimo nuotolio, 3 taškai, pavyksta pataikyti jam dabar. Žalgiriečiai realizavo 5 tolimus metimus iš 16 bandymų. Gargždai metė 8, 3 taškus pataikė 4. Romančenko. Bandė sužaisti gražiai Dovydas. Bet iš to grožio šį kartą visiškai jokios naudos, vėliau sekanti Mariaus Runkausko pražanga, mūsų laukia 2 baudos metimai. 2 daugiau baudų per pirmąją pusę metę Gargždai. Iš 14 pataikyta 12, žalgiriečiai iš 7 realizavo 3. Vartininkas mes 2 baudas, šiandieną jis jau yra spėjęs surinkti 5 taškus. Kai šiaip renka po 1 ir 40.
Bet tiek kitos Sargiūno šiandieną neturi Vytautas Pliauga, tiek ir Motiejus Kryvas. Komandos pagrindinis vidurio polėjas. Abu šie žaidėjai sportuoja su pagrindine Kauno komanda, kuri rytoj žais Eurolygos rungtynės išvykoje Milane. Čia trys taškai pavyksta pataikyti žalgiriečiams ir po šio metimo Paulius Juodis šaukė savo komandos pertraukėlę. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Baigėsi minutės per traukėlę 44-49-2. Tokia atkarpa minutės 40. Mūsų dar laukia ir vienas baudos metimas, kadangi Paulius Juodis paprašęs minutės per traukėlės dar spėjo gauti ir techninę pražangą. Tad Liutauras Lilevičius turi šansą pasiimti tiesiog vieną tašką lygioje vietoje. Bet jis sako, ačiū nereikia. Tad tie patys 4 taškai skiria komandas. Stašys žaidžia kamuolį. Dominikas Butka ginasi prieš jį, sako užtvarą. Dovydas Romančenko iš pokrepšio. Pirmoje mačo dalyje jis buvo tikras MVP. 12 taškų, 3 atkovoti kamuoliai. Čia dar viena sėkminga kauniečio ataka. Pasižymė Gytis Nemeikša, 12-asis jo taškas. Dovydas Butka yra surinkęs 10. Visiškai sustoja šeimininkai po didžiosios pertraukos. Ruikis. Kapitonui nepavyksta tarti savojo žodžio, bet Dovydas Romančenko ima kamuolį puolime. Jo metimas tikslo nepasiekė, bet turės šansą taškus pasiimti nuo baudos metimo linijos. Pirmoje pusėje Romančenko realizavo 3 iš 4. Benas Ilevičius pakeis Giedrių Sakalą. Visus savo 8 žaidėjus Paulius Juodis jau sugebėjo rotuoti šiose rungtynėse. Aišku, 8 žaidėjai tai nėra sudėtinga. Vytautas Pliauga nuo suolelio nepakėlė tik Mato Vokietaičio. Kaip tik šiandieną pasirodė pranešimas, jog būtent šis jaunas krepšininkas, 17-metis, kuris iki šiol žaidė regionų krepšinio lygoje, jungėsi prie Žalgirio dublerio. 2 metrų 5 cm ūgio žaidėjas. 8 taškus B divizione RKL metė šį sezoną. Čia papildomas šansas Žalgiriui dar žarta. Ir jau labai lengvai Dominikas Butka. Rezultatas tampa lygus. Vartininkas prasižengė antrąjį kartą. 2-13. Toks yra trečiojo kėlinio rezultatas kol kas. Ir oi, iš Beno Ilevičiaus perimtas kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Dovydas Butka. Prisiminkime, kad pirmosios šių rungtynių minutės taip pat nesiklostė sėkmingai Gargždams. Buvo ši trumpa atkarpėlė, 5-0, pirmos kelios minutės. Dabar Gargždai yra įkritę į tikrai rimtą duobę. Ir po labai ilgos pertraukos žalgiriečiai priekyje. Bružas bus gražinamas į aikštę.
Mindaugas Stašys perima kamuolį. Su juo Marius Runkauskas. Ruikis prašo kamuolio, negauna. Runkauskas meta pats, kažkas turi patemti komandą į priekį ir būtent Marius Runkauskas daro tai. Devintasis veterano taškas. Pats pasiėmė kamuolį, praktiškai toks iš eigos metimas. Tokių epizodų reikia Gargždams, kad jie vėl patikėtų savo jėgomis. Šiandien ir daugiau rungtynių vyksta savam, bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Čia kamuolys lekia į užribį, taigi Mažeikiai daužo Kretingą. Ten rungtynės jau artėja prie pabaigos, 79-48. Perlas Energija namuose atsilieka prieš Palangos Kuršių, 78-87. Na, Šakių Vytis nebejotinai laimės prieš Delikatesą, 94-73. Čia yra ta antroji grupė nominaliai silpnesnių komandų. Na, štai pirmoje grupėje Vilkaviškio Perlas ketvirtoje kėlinio pradžioje turi plius 2 prieš Sūduvą Mantingą, 79-77. O štai Telšiai ir Kauno Atletas šiandien savo rungtynių jau nesužais, pavyksta pataikyti Mindaugui Stašiui. Ir čia du tolimi metimai iš eilės ir Gargždiškiai priekyje. Tiesiog stogas Telšių arenoje prakiūro ir buvo nuspręsta, jog rungtynės nebus žaidžiamos. Galevičios 3 taškai, čia pavyksta atsakyti ir žalgiriečiams tolimų metimų. Tokia atkakli kova vyksta Klaipėdos rajone, rajono centre. Gargžduose Ruikis, 3 žmonės prie jo, pražanga. Kapitono sąskaitoje šiandien viso labo 3 taškai. Atkovojo 2 kamuolius, atliko 4 rezultatyvius perdavimus Mantas Ruikis. Tad to potencialo Gargždai dar tikrai turi. Aišku, nėra taip lengva. Simo Galdiko neturi Gargždai, taip pat ir Jonas Dumašius praleidžia šias rungtynes. Žalgiriečiai jau beje yra pasižengę 4 kartus, Gargždai taisyklės pažeidė vos kartą per pusę trečiojo kėlinio. Ruikis ramiai ir užtikrintai renka porą taškų ir Gargždiškiai priekyje 52-49. Levičiaus. Kablickas. Ruševičiaus užtvara, veiksmas kelias arčiau krepšio, neblogas perdavimas ir pražanga. Buvo 7 sekundės, be buvo likusios iki atakai skirto laiko galo, dabar jų žalgiriečiai turi 14. Spėjai įsimesti kamuolį. Žalgiriečiai pirmoje pusėje kartą to padaryti jiems nepavyko. Gražiai, čia sugeba sužaisti Nemikša. Artėja palengva ir prie 2 dublio Gytis. 14 taškų, 7 atkovoti kamuoliai. Čia dominuojantis dabar... Dominuojančias emocijos, o vėliau sekantis ir 2 taškai greitajame polime. Vėl priekyje Žalgirio dubleriai. Iš pradžių geras darbas gynyboje, o tada ir polime. Rupštavičių pražanga, 4 asmeninė. Romančenko ir Runkauskas gražinami į aikštę. Taigi jau 4 asmeninės turi tiek Rupštavičius, tiek ir Nedas Montvila Žalgirio dublerių komandoje. Mindaugas Stašys pataiko pirmąją baudą. Šiandieną jis yra rezultatyviausias komandos žaidėjas, 15 taškų. O dabar ir 16. Praėjusiose rungtynėse su Žalgirio dubleriai 16 surinko
būtent Mindaugas Stašys. Lickas. Du varžovai buvo prisiartinę prie Kublicko. 5 sekundės atakai, metimas ne iš lengvųjų, bet šiandien tokiais šansais žalgiriečiai sugeba pasinaudoti. Kamuolys atsidūrė krepšyje. Pražanga, 3 baudos metimai laukia mūsų. Dominikas Butka dar bando aiškinti su teisėju. Marius Runkauskas, aišku, dėl to neturi problemų, laukia, kada galės susirinkti 3 taškus potencialiai. Butkai tai buvo pirmoji pražanga. Runkauskas sąskaitoje šiandien 9 taškai. Dabar jau 10, tad Runkauskas tampa trečiu Gargždų žaidėju, jau surinkusiu 2-ženklį taškų skaičių. Vidutiniškai po 14 per rungtynes renka Runkauskas. Plius 4 atkovoti kamuoliai, beveik 3 rezultatyvūs perdavimai. Kaip ir treniruotė Marius Runkauskas. 57-55. Šį kėlinį ganėtinai užtikrintai laimė Žalgirio dubleriai, kurie jau surinko 24 taškus, tad šis kėlinys jau dabar yra rezultatyviausia žalgiriečiams šiose rungtynėse. Pelevičiaus 2 taškai, atakai skirtas laikas jau buvo priartėjęs prie pat pabaigos. Nuo po kapitono taškų rezultatas vėl tampa lygus. Runkauskas apibėga Burba, žaidimas iki galo, ten į pagalbą prisijungė Lelevičius. Kamuolys priklausys Gargždiškiams. Keturiolika sekundžių atakai. Taip iš pažiūros, tiek pirmasis, tiek ir antrasis tarpusavio rungtynės ganėtinai lengvai laimėjo Gargždai. Čia Dovydas Romančenko, 3 taškai. 15 šio žaidėjo sąskaitoje, prisiminus jį iš Neptūno dublerio laikų. Na tai tikrai žmogus, kuris gali pataikyti iš toli, kitoje pusėje Lelevičius, 3 taškai. 15 jau surinko Liutauras. Ir nei progos atsikvėpti. Jeigu pataiko vieni, žiūrėk, po kelių sekundžių pataikys ir kiti. Ką? Veržiasi į baudos aikštelę, aukštesnė trajektorija. Paleistas kamuolys, vėliau fiksuojama pražanga. Tas Ruikis yra gražinamas į aikštę, Kačinas ant suolo. Tad dabar tikrai labai nedidelis, neaukštas Gargždų penketas. Vidurio polėjo poziciją užims, suprantama, Romančenko. Kaip tik dabar jis atkovoja kamuolį. Aišku, šis penketas labai pavojingas. Realiai visi 5 krepšininkai gali pataikyti iš toli. Mantas Ruikis, metimas per trumpas. Levičius. Šiandien tikrai neblogas rungtynės žaidžia. Ševičius. Prieš Bružą. Dar prasižengti kartą gali Gargždai. Bet to padaryti nepavyksta ir triumfuojantis žalgiriečio atsarginių suolas. Po didžiosios pertraukos žalgiriečiai suklydo vos vieną kartą. Išvengia dabar klaidos Gargždai. 10 sekundžių atakai. Bružas. Šiandien be taškų. Priverstinis metimas. 3 taškai. Ernestas Bružas. Šalta kraugiškai. Galima sakyti ir taip. 63-62. Tad šį ketvirtį
Žalgiriečiai laimi 10 taškų skirtumo. 31 tašką spėjo surinkti Priaugos auklėtiniai. O čia ir protinga pražanga. Dabar vos 5 sekundės lieka iki kėlinio galo. Vytautas Pliauga dar turės 5 sekundės, tad prašo jis minutės per traukėlės. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Trečiajame šių rungtynių kelinyje 31 tašką surinko Žalgirio dubleriai, spėjo jie per laiką atlikti ir 9 rezultatyvius perdavimus. Šiame kelinyje Gargždai sugebėjo susirinkti vos 3 rezultatyvius. Ir aišku, kas svarbu, tai yra labai sumažintas klaidų skaičius, vos viena klaida po didžiosios pertraukos. Tokius skaičius dabar turi žalgiriečiai, Butka iš tolimo nuotolio. Buvo paruoštas turbūt toks sumanimas pertraukėlės metu, tad sužaidus 3 kėlinius iš 4, Gargždai. Iš plius 11 dabar turi vos vieno taško persvarą, 63-62, trumpa pertraukėlė. Seven bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Seven bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį. O mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Gargždus, 7bet nacionalinė krepšinio lyga, prasidės netrukus ketvirtasis kėlinys, mače tarp Gargždų ir Kauno Žalgirio dublerių, vos vienas taškas. Skiria komandas 63-62, nors sužaidus du kėlinius turėjo ir dviženklį pranašumą Pauliaus Juodžio auklėtiniai, bet trečiasis ketvirtis reikia sutikti, jog priklausė žalgiriečiams net 31 taškas surinktas. Tolimas metimas nėra taškų, 3 taškių mažiau meta Gargždai, bet pataiko geriau. 14-8, žalgiriečiai įmetė 8 iš 23 bandymų. Tad bendrai žiūrint į žaidimo, tuos renkamus skaičius, tiek 2 taškius, tiek ir 3 taškius. Čia nesportinė pražanga prieš Kačiną.
Nors ir kabinos už rankos varžovas, bet Kačinas vis tiek sugebėjo išmesti kamuolį. Sulaukė du baudos metimai ir su kamuoliu dar bus Gargždai. Arvydas Kačinas realizuoja baudą. Jo 24 baudos metimus metė Gargždai, pataikė 20, dabar ir pataiko 21-ąją. Žalgiriečiai tik 10 baudų metė ir vos 4 pataikė. Tragiškas pataikymo procentas. Stašys šeimininkams surinko 16, Romačenko 15, Runkauskas 12. Tauras Lelevičius žalgiriečiams pelnė 15, Nemikščio 14, Vutka 12. Žiavičius iš viršaus, čia dėjimas. Dar kartą pasižiūrėkime šio epizodo kartojimo, už nugaros liko visi artimiausi oponentai. Ir lengvi du taškai. Bružas trečiojo kėlinio pabaigoje pelnė savo pirmuosius taškus, čia 2 plus 1, Kačinas. Jėgos turi sočiai Arvidas, galbūt ištvermės kiek stinga. Bet savo jėgas sugeba pasinaudoti. Dabar Kačinas. Gublickui tai tik pirmoji asmeninė. Ir baudos metimą Arvidas Kačinas sugeba realizuoti. Rupštavičius gražintas į aikštę. Priminsiu, jog jis turi 4 asmeninės pražangas. Ševičius. Pelevičius. Pražanga. Mantas Rūkis. Prasižengė 3-ąjį kartą. Drąsiai sugeba dabar sužaisti Dominikas Butka. 6 taškas. 4 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai. Ir 3 klaidos. To aišku nenorėtų ir pats žaidėjas, tiek ir treneris. Runkauskas. Paskutinė akimirka, pražangos nėra, kamuolį sugebėjo pasiimti Gargždiškiai, bet jokių papildomų sekundžių, kad kamuolys atitenka svečiams iš Kauno miesto. Stašys gražinamas į aikštę. Ernestas Bružas keliauja ant suolo. Taip pat ir Dovydas Romančenko ant parketo. Ir vėl penketukas toks, kur negali nei vieno žaidėjo palikti laisvo prie 3 taškų linijos. Rupštavičius. Šiandien 4 taškus surinko jis. Metimas iš krašto, 3 taškai, labai svarbus šis 3-taškis. 15-ąjį tašką renka Dovydas Butka. Pataikė jis jau 4-ąjį 3-taškį iš 8 bandymų ir žalgiriečiai vėl įgyja pranašumą. Jis tiksliau neįgyja, rezultatas lygus. 68-68, pražanga puolime. Ir Ruševičius ant suolo. Vartininkas vietoje jo. Teks pavalyti ir parketą. 2,5 minutės ketvirtajame kelnyje jau yra sužaista. Kitose miestuose Mažeikiai laimėjo prieš Kretingą. Palangos Kuršiai svečiuose šventė pergalę prieš Perlą Energiją. Šakių Vytis 103-78 nepasigailėjo Joniškio Delikatesto. Visai netrukus turėtų pergalę iškovoti ir Marijampolės Sūduva Mantinga svečiuose prieš Vilkaviškio Perlą. Dabar 6 taškai skiria komandas ir prasidėjo paskutinioji rungtynių minutė. Nuo Telšių bei Kauno rajono atleto mačas yra nukeltas dėl prakiurusio arenos stogo.
Ruikis, kovotas kamuolys, Stašys. Apie metimą negalvoja. Mačenko leidžiasi po krepšių, kamuolio negauna. Stumdosi jį su Lilevičiumi, Lilevičius iki galo, du baudos metimus, netrukus mes šeimininkai. Daug taškų, būtent nuo baudos metimo linijos šiandieną renka Gargždų komanda. Jau 22 taškai tokie susirinkti. Viso buvo galima pasiimti 26, tad tik 4 taškai padovanoti. Greitose atakose žalgiriečiai pelnė 13, Gargždai 6. Po klaidų abie ekipos surinko jų po 15 ir labai ilgą laiką Gargždai buvo rečiau klystanti komanda šiose rungtynėse, bet dabar jau reikalai apsivertė 14-13, toks klaidų skaičius. O Benas Ilevičius prameta tiek pirmąją, tiek ir antrąją baudą. Ilevičius ilgai nesiskiria su kamuoliu. Ilevičius ir Romančenko prižiūri jį, du taškai. Na, panašu, kad čia iki pat paskutinių į sekundžių. Vyks nervų karas, trys taškai, Mantas Ruikis krisdamas pataiko kapitonas. Pražangos nebuvo. Na, čia pražanga puolime. Neleisinai sužaidžia žalgiriečiai. Mantas Ruikis dar keliauja prie Manto Butvilo pasikalbėti turbūt apie paskutinį epizodą. Bet aišku, diskusijoms laiko nėra. Reikia tęsti žaidimą. 71-70. Kaip ir įprastai šiandien, dažniau prasižengė Kauno žalgiriečiai, jau 4 komandinės. Čia 3 komandinė Gargždams, bei 4, bei 2 asmeninė Benui Levičiui. Vytis Nemeikša grįžta į aikštę. Levičiaus. Neikša iš dvitrio nuotolio. Du taškai. Dabar kaip tos svarstyklės keičiasi pirmaujantį komandą. Vieną taktą priekyje Gargždai. Po keletos sekundžių jau minimalų pranašumą turi žalgiriečiai. Laukia mūsų du baudos metimai. Mindaugas Stašys. Mestas baudas. Rupštavičiaus rungtynės jau yra baigtos. 5 asmeninės pražangas Rupštavičius susirenka jau dabar. Ir šiose rungtynėse Rupštavičius taip ir nepelnė nei vieno taško. Visi 4 metimai buvo netikslus. Kaupęs Mindaugas Stašys. Šiandieną jis veda komandą į priekį. 18 taškų surinktas Stašys. Atliko jis 6 rezultatyvius perdavimus. Pražanga. 4 komandinė Gargždams. Ir 2 iš eilės Ilevičiui. Padvigubinta gynyba, 3 sekundės, 2, 1. Kamuolys neliečia lanko. O vėliau dovanėlė žalgiriečiams. Ilgas perdavimas per pusę aikštės, kamuolio nesugauna Dovydas Romančenko. Ir dabar mūsų laukia du baudos metimai.
vienas iš tokių retesnių atvejų, kai baudos met Žalgirio dubleriai. Šiandieną tik 10 baudos metimų metą Žalgirio dubleriai. 7 iš tų baudų dar pirmoje pusėje. O po didžiosios pertraukos 3 baudas metė ir vos vieną pataikė. Kublickas šiek tiek pagerins tą situaciją. 10 jo taškas. Jis tampa 4 Žalgirio dublerių žaidėjų šiandieną surinkusių 2 taškų skaičių. 17 pelnė Lelevičius, 16 Nemeikša, 14 Butka. Aišku, šiuo atveju reikėtų patikslinti Dovydas Butka. Gardams 2 skaičius taip pat yra surinkę 4 žaidėjai. Kauskas nepavyksta užpulti. Čia 2-1, ore užkabintas kamuolys, taškų nėra. Su kamuoliu lieka svečiai. Paulius Juodis sako be pražangų, tai yra suprantama. Tik vieną nuobaudą dabar siųstų žalgiriečius mesti baudos metimo. Ir kaip tik dabar Marius Runkauskas pažeidžia taisyklės. Tad kauniečiai turi šansą padidinti savo pranašumą iki 3 taškų. Runkauskui tai buvo 3 nuobauda. Kublickas. Pirmasis metimas lekia pro šalį. Šiandien visi žaidėjai Gargždams surinko taškų. Žalgirio stovykloje nuo suolo pakeltas nebuvo Matas Vokietaitis. Taškų nepelnė Mantas Ruštavičius, kuris jau prasižengė 5 kartus, 4 pražangas turis Nedas Montvila taip pat nėra pelnės netaško ir taip pat Josefas Bonga. 4 minutės ant parketo praleido jis, taip pat taškų nepelnė Marius Runkauskas, žaidžia agresyviai ir provokuoja pražangą. Šiuose rungtynėse Marius Runkauskas pataikė visas 5 baudas. Bet štai po 5 tikslių baudų net ir Mariaus Runkausko ranka sudreba. Puolime žalgiriečiai atkovojo net 14 kamuolių. Abi baudas prameta Runkauskas, su kamuoliu išliks Gargždai. Tikrai nekasdieninė situacija, kai Runkauskas nepataiko ne tik vienos, bet 2 baudų. O kas čia pliauga, gauna techninę pražangą. Mindaugas Stašys, mes baudos metimą. Šiandieną iš 10-9 realizavo klaipėdietis. 19 taškų. Jau dabar tiek Mindaugas Stašio sąskaitoje. O dabar ir dar 2 baudos metimai. Romančenko realizuoja pirmąją. Pataiko ir antrąją. Tad štai taip, nuo baudos metimo linijos taškus susirenka Gargždiškiai. Ir vėl įgyja bent jau minimalų pranašumą. Nepilnas 4 minutės lieka iki 4 kėlinio pabaigos. Kublickas. Perdavimas Nemeikšai, šis iš pokrepšio, 2 taškai, pražangos vengia Mantas Ruikis, tai dabar jau yra suprantama, 3 asmeninės turi kapitonas. Romančenko iš viršaus Dovydas, kyla tas nedidukas šiandien, Gargždų atsarginių solelis, kiek jėgos. Čia pademonstruoja Dovydas Romančenko. Perimtas kamuolys. Neforsuoja įvykius Stašys. Mindaugas prieš Jaroševičių. Gerokai judresnis yra Stašys. Ir toliau prie lieka Žalgirio komandos aukštaūgis. Bružas turi laisvės. 3 taškai. Antrąjį savo tolimą metimą pataiko Ernestas. Ir dabar aikštės šeimininkai turi +4, Vytautas Pliauga prašo, minutės per traukėlės.
7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Baigėsi minutės per traukėlę, dabar šiek tiek spurtuojantis gargždiškiai, jie turi plus 4, 81, 77. Šiandien 10 tritaškių 16 pataikė šeimininkai. 8 iš 23 realizavo svečiai iš laikinosios sostinės, būtent žalgiriečiai laimi kovą dėl atšokusių kamolių. Ir ganėtinai užtikrintai, ypač kamolius polime. Rezultatyvių perdavimų grafoje lygybė, taip pat ir identiškas skaičius perimtų kamolių klaidų. Apibėgtas buvo Romančenko. Papildomų sekundžių žalgiriečiai dabar negauna atsikovoti kamuolio puolime. Šį kartą nepavyksta Stašys. Jau 8 rezultatyvius perdavimus yra atlikęs. Tad dar 2 ir bus užfiksuotas dvigubas dublis. Ruikis. Aukšta trajektorija atliekamas perdavimas galų gale. Romančenko 2 taškai. 21 taško šiandieną surinko Romančenko. Kokias rungtynes žaidžia jis? Vos trečiasis mašas vilkint Gargždų komandos marškinėlius. Kitoje pusėje pavyksta sužaisti gerai ir žalgiriečiams. Rekordas Romančenkos yra 26 taškai, kuomet jis dar žaidė Neptūno dubleriuose. Bet aišku, dabar apie rekordus čia nėra prasmės kalbėti. Netiksliai Stašys. O vėliau daug emocijų iš Mariaus Runkausko. Marius Runkauskas, 22 numeris, prasižengė ketvirtąjį kartą. Ketvirtoji snaiperio pražanga. Tauras Lilevičius šiandien surinkė 17 taškų, dabar meta baudas. 1 minutė ir 32 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Pirmasis metimas tikslus. 20 taškų yra surinkęs Lelevičius. Tokia šviežiausia statistika. Antrasis metimas taip pat tikslus. Pusantros minutės ir tik 2 taškai. Toks skirtumas tarp ekipų. Stašys perdavimas į Ufribį, dovanėlė svečiams. 16 kartą klysta Gargždai. Blitzkas, jeigu negautų pataikytų tolimų metimą, būtų į priekį išsiveržę žalgiriečiai, tiesa jie klysta. Runkauskas. Visi biržų žaidėjai gali pataikyti. Perdavimas Romančenkai. Be pražangos. Apsigina žalgiriečiai. Ir visos įdomybės prasideda dabar. Ką gali žinoti, galbūt matysime ir papildomas 5 minutes. Lelevičius. Pats Liutauras žaidžia iki galo, taškų nėra. O dabar laiką atakos į rungtynių skiria 5 sekundės. Reikia bandyti gintis.
Stašys. 5 sekundės atakai. Stašys. Netikslėjo. Čia Dovydas Romančenka. Pasinaudotas. Pranašumas 2 taškai, vos 5 sekundės belieka, o komanda skiria 4 taškai, minutės per traukėlę. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Na, Gargždų taktika dabar turėtų būti paprasta. Tiesiog neprasižengti. Vos 5 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Gargždai turi plus 4, 85. 81, šį kėlinį šeimininkai laimi 22-19, Romančenko yra surinkęs 23 taškus, Stašys 19, Runkauskas 12. Žalgiriečiams puikias rungtynės žaidžia Liutauras Lenevičius, 21 taškas, Gytis Nemikša surinko 18, Dovydas Butko 14 taškų. Tiesiog, na, misija sunkiai įgyvendinama, bet krepšinyje būna visko. Tad žiūrim galimai paskutinėje Žalgirio komandos ataką šiandien. Pavyksta apsiginti Runkauskui prieš aukštesnį varžovą. Juodis dar kartą sako be pražangų. Kevičius spėja išmesti kamuolį su sirena ir Gargždai apgina namų tvirtovę 85-81. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Kokios kovingos rungtynės, kur pirmoje pusėje šeimininkai turėjo ir dviženklį pranašumą, vienu metu plus 13, bet po pertraukos reikalai ėmė keistis. Galime tik pagirti jaunuosius žalgiriečius, šiandieną jie vertėsi be poros labai svarbių žaidėjų ir metė nuožmę kovą Gargždams, kurie iškovoja 22-ąją pergalę šiame 7bet nacionalinės krepšinio lygos sezone. Žalgiriečiai lieka su 15 pergalių, tai buvo jiems 12-asis pralaimėjimas. Būtent abi šios ekipos žaidžia toje pirmoje 7bet nacionalinės krepšinio lygos grupėje. Tad baigėsi rungtynės čia Gargžduose. Mūsų transliacija taip pat artėja prie pabaigos. Visiems jums ačiū uždėmesi ir gražaus artėjančio savaitgalio. Iki.
7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Įsivaizduokime geresnį pasaulį, kuriame automobiliai išskiria vandenį, o mes išvengiame avarijų. Ir įsivaizduokime pasaulį, kuriame nulis tik pradžia. Toyota. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com